Sveiki, portalo lrytas.lt skaitytojai ir žiūrovai. Prieš keliarius metus atliktas suaugusių ir pagyvenusių Lietuvos gyventojų faktinės mitybos ir mitybos įpročių tyrimas, na, nieko naujo neparodė. Iš tiesų, lietuvių mityba vis dar nėra palanki sveikatai ir netitinka sveikos mitybos rekomendacijų. Tačiau labiausiai šokiruojantys skaičiai buvo kalbant apie jodo suvartojimą. Jei per parą suaugusiesiems rekomenduojama apie 150 mikrogramų jodo, tyrimo metu nustatyta, kad lietuviai jo gauna vos 30. Taigi, kodėl jodo gauname per mažai, kodėl jis mums reikalingas ir kaip jo gauti daugiau, šiandien kalbame su sveikos mitybos specialiste Vaida Kurpienė. Sveiki, Vaida. Sveiki. Tai, Vaida, akivaizdu, kad Lietuva yra jodo deficito regione. Tai kodėl mums jodo reikia? Pradėkim gal nuo to, nes esam labai daug ir apie kalcį, ir apie magnį girdėję, visokius mineralus. O kokia ta jodo nauda? Na, vėlgi, apie jodą galbūt mažiau šnekama dėl keleto priežasčių. Viena priežastis yra, kad jo atrodytų reikėtų labai mažai. Nes mes čia šnekam net ne apie gramus, o apie mikrogramus, tai labai mažus vienetus. Na, o ir vėlgi tyrimų tokių jie labai retai atliekami, yra įmanoma tai atlikti kraujo tyrimas, bet skiriama tai labai mažai. Na ir ta statistika rodo, kad mes valgom jodą nepakankamai, o jodas duoda labai daug įvairių gerų dalykų, tai pavyzdžiui, kaip geresnė nuotaika. Jeigu trūksta jodo, galim pastebėti, kad pradeda augti lietai svoris, prisėlina netičiom, net dažnai net moteris sako, tai va, svoris man auga todėl, kad sutriko hormonai. Jodas turi labai didžiulį įtaką mūsų skydliaukės veiklai. Na tiesa, jį gali sutrikti ir dėl kitų priežasčių, bet viena iš priežasčių yra būtent jodo trūkumas. Ir tada blogiau gaminasi hormonai ir tada iš to seka įvairiausi dalykai. Toliau, kas dar gali būti? Gali sutrikti menstruacijų ciklas, gali užkietėti viduriai, gali jaustis pavargę, mėguisti, sunku susikaupti, tas vadinamas smegenų rūkas. Tik tai tie, kad vėlgi tai, ką aš vardinu, tie požymiai yra labai nespecifiniai. Reiškia, mes galėtumėm priskirti tiesiog nuovargiai, pavasariniai depresijai, kaip kiti sako, arba išsekimui, ar tiesiog, kad daug dirbi. Ir dėl to mes dažnai neatkreipiam į tai dėmesį. Tai kaip sužinoti, ar jodo trūksta? Kraujo tyrimas vienintelis būdas? Na, panašu, kad taip, bet vėlgi reikėtų peržvelgti simptomus, ką aš minėjau. Ir kitas dalykas, kad verta pasižiūrėti, mes aptarsim dar, kokius produktus verta valgyti ir pagalvoti, ar tikrai mes juos valgom. Nes vis dėlto maisto produktai yra pagrindinis šaltinis, iš ko mes turėtumėm gauti jodo. Taip yra įmanoma gauti iš papildų, bet jau papildus tikrai palikime gydytojams, nes jodo galima ir perdozuoti ir tai irgi turi neigiamų pasekmių. Tai kadangi jau užsiminėm apie tuos produktus, mes turime vizualinės informacijos, tai prašysiu parodyti ir aptarkime, kogi lietuviai valgo ar ne per mažai. Na, kol kas nematom, tai kol pamatysim, trumpai papasakosiu. Lietuviai tikrai per mažai valgo žuvies. Ir jeigu valgo žuvį, tai gerai pakepinta, tačiau jodas garuoja ir jeigu mes produktus, net ir tos, kurie turi daug jodo, ilgai kepam, ilgai verdam, tada laikom 3 dienas pagamintus, jodas paima ir išgaruoja. Ir dėl to yra labai svarbu šviežesnį maistą valgyti ir tą jūrinį maistą valgyti. Tai žuvį, jūros dumblius, taip pat jodo yra ir tokiose dažniau vartojamose produktuose, tai pavyzdžiui, sūryje, kitose pieno produktuose. Aš į vaizdinę medžiagą įdėjau ir ledus, bet kad pasižiūrėti, reikėtų apie 350 gramų ledų grietininių suvalgyti per vieną dieną. Bet ką ir norėjau pasakyti, tai toks kiekis jau kitų pasekmių turėtų ir vis dėlto nerekomenduotina tiek daryti. Tarkim, yra nemažai
jodo ankštinėse produktuose, sėklose, riešutuose, na, nemažai, turint omeny, kad apskritai jo yra mažai, bet vėlgi jų jau reikėtų suvalgyti didelį kiekį ir sojos pupelių, apie 800 gramų, tai čia tikrai mes vienu kartu neįveiksim ir nereikėtų to daryti. Bet tai, ką aš miniu, labai svarbu yra vienokių produktų valgyti, kitokių produktų valgyti ir tą įtraukti racioną. Na, sąrašas įvairiausių produktų ir požymių aš esu paskelbus savo Facebook paskyroje ir ten tikrai daug informacijos šią savaitę apie jodą, nes kai pradėjau gilintis, kuo giliau, tuo daugiau visokių niuansų ir iš tikrųjų ta tema yra labai įdomi ir norisi ją aktualizuoti. Vaida, o ar yra, kalbant apie tą mitybos racioną, ar ne, pagrindinis patarimas yra įtraukti tų produktų, kuriuos jūs vardinote, bet ar nėra kažkokių produktų, na, kurie nedera, tarkim, ten, kaip mes žinome, turbūt daugelis, kad pieno produktai nedera, na, su geležim, kad trukdo įsisavinimą, tai ar yra, kas trukdo jodą pasisavinti? Yra. Įdomu tai, kad kopūstinėse augaluose, tarkim, tas pats mūsų žinomas gūžinis kopūstas, lapinis kopūstas, liaudė vadinamas kale, įvairūs brokoliai, žiediniai kopūstai, ta prasme, visa kopūstų giminė, jie turi jodo, bet jie ir turi medžiagų, kurios stabdo jodo pasisavinimą. Tai viena pusė ir kita pusė. Tik tai tie, kad kada mes jos termiškai apdorojame, tai tos didžioji dalis tų medžiagų suyra ir tada tas jodo pasisavinimas jau nebėra toks sudėtingas, jisai pasidaro paprastesnis. Tiesa, verdant ilgai kopūstą ir jodas išgaruoja. Tai geriau garinti turbūt. Tai pagarinti, bet jodas yra lakus. Ir jisai, jeigu mes jį, kaip minėjau, ilgai tos produktus apdorojame ir ilgai jos laikome, jisai po truputį išgaruoja. Tai apskritai yra vėlgi maisto ruošimo būdai, kuo žemesnė temperatūra, kuo trumpiau, jeigu mes kalbam apie augalinius produktus, tai visom prasmėm yra geresnė. Bet vėlgi, tai daugiau, kad galbūt tų produktų nevalgyti kartu su daug jodo turinčiais produktais. Ir vėlgi mes grįžtam visą laiką prie to pačio, apie ką bekalbėtumėm, kad mūsų mityba turi būti įvairi. Ir kada įvairiai valgysim, gausim įvairių medžiagų ir išvengsim įvairių kitų medžiagų, kurių didelis kiekis galėtų mum pakenkti. Dažnas lietuvis turbūt išgirdęs žodį jodas iš karto pagalvos apie joduotą druską. Tai ką manote apie šitą produktą? Ar verta jį įtraukti į savo racioną? Vėlgi, kadangi prieš keletą dešimtmečių buvo labai stipriai akcentuojama jodo trūkumo programa, jodo trūkumas, tai visoje Europos Sąjungoje ir JAF yra jodo programa tam, kad na, padėti mums, nes na, iš tiesų pagalvokim, kiek mano minėtų produktų mes vartojam, tai tikrai nėra didelis kiekis daugumo žmonių racione. Bet ir druska buvo paimtas kaip toks produktas, kurį vartoja visi ir kuris yra pigus, tai yra prieinamas kiekvienam ir kurį kiekvienas galėtų vartoti. Bet vėlgi su druska yra niuansų. Tai vienas dalykas, kad tos jodotos druskos, tai tikėtina, kad mes jau ją vartosim namuose. Taip? Jeigu mes perkam pagamintus produktus, valgom viešose maitinimo įstaigose, tai ten tikėtina, kad vartojama yra kitokia druska be jodo. Kitas dalykas, jeigu nusiperkam pakuotę ir laikom ją atvirą, tai jodas, kaip jisai garuoja. Tai dalis to jodo tiesiog išgaruoja. Jeigu mes vartojam jodotą druską, tai reikėtų ją vartoti vis dėlto maisto ruošimo pabaigoje, nes jeigu mes ją virsime, vėlgi druska liks, o jodo nelabai. Tai jeigu jau turim jodotą druską ir jeigu mes valgom kitų produktų mažai, tai reikėtų laikyti sandarę mindelį. Reiškia, tą popierinę pakuotę, kada praplėšėme, turėtume stiklinį ar keraminį indelį supilti, kurie sandariai užsidaro ir tikrai dabar tokių yra galima nusipirkti lengvai. Ir vėlgi, kada gaminame maistą, dažnai pasistatom druskinę, atidarom ir ten ypač jeigu savaitgalį kelias valandas laikom. Karštis didelis, daug drėgmės, vėlgi tas jodas gali pabėgti. Tai gaudykim, uždarykim ir šiek tiek bent per rankos atstumą padėkim toliau, kad tiesiog nestovėtų prie viryklės
ir garuose. Tai va tokie labai paprasti patarimai, aišku, turint omeny, kad druskos apskritai reikėtų riboti ir paros norma druskos yra nuo, apie 500-600 gramų per parą. Tai laimė tai, kad iš juodotos druskos, jeigu teisingai laikoma ir vartojama, jos užtenka 3 gramų per parą. Bet vėlgi pagalvokim, kiek realiai mes jos naudojam ir... Tai nepamirškit, 3 gramai per parą, nesvarbu, kad druska yra juoduota ir jinai yra tarsi sveikesnė. Nereikia daugiau vartoti, nes tada bus širdies kraujagyslių problemas ir kitos problemos gali ištikti. Druskos galim vartoti ribotai ir, kaip minėjau, jos mes vis dėlto namuose daug į patiekalas neturėtumėm dėti ir kitų produktų irgi reikėtų vartoti. O kaip jūra? Sakoma, kad na, važiuojame prie jūros pakvepuoti joduoto šito oro. Tai ar iš tiesų čia yra tiesos, ar mes kvepuodami galime pasisavinti šitą naudingą medžiagą? Tai vienas dalykas yra labai gerai, kad pakylame nuo kėdžių, nuo fotelių ir sofų ir išeinam pasivaikščioti giliai kvepuodami, tai jau yra labai sveika. Ir iš tiesų jūroje yra ganėtinai didelis jodo kiekis, dėl to žuvyje ir dumblėse jų yra ganėtinai daug. Tačiau ir ore nemažas kiekis yra jodo, tačiau mes jodo galim ganėtinai nedaug įkvėpti, na, ta prasme, tai pasisavinti ir tai gali sudaryti 2-3 procentus nuo paros normos. Tai nėra didelis skaičius, bet... Vis tiek šistas, tai klaipėdiečiam, palangiškiam ir kas prie jūros gyvena ir dažnai būna pasisekė. O dar kalbant apie na, galimus jodo šaltinius, vanduo, tarkim, vandenyje gali būti jodo? Vanduo, vėlgi daug kas nesusimasto, kad tas vandentiekio vanduo iš čiaupo, na, jame yra ir kalcio, ir geležies, ir kitų elementų, ko mums reikėtų, nes vanduo ir vanduo atrodo, kad jisai tuščias, bet labai gera naujiena, kad taip nėra. Ir kai kur yra jodo, tačiau... Mūsų šalyje ir Europos Sąjungoje to jodo dėja mes netame regione ir natūraliai ištirpusio jodo vandenyje nėra. Na, jo yra kai kur labai labai maži kiekiai, bet tokie maži, kad mes tiek to vandens neišgersim. Bet būna mineralinių vandenų, kuriuose būna didelis, santykinai didelis jodo kiekis, bet tada būna užrašyta. Bet šiaip iš čiaupo vandenyje nėra tas kiekis, kur mes jau galėtumėm gauti. O kalbant na, apie jodo perdozavimą, ar gali būti jo per daug ir kaip tai pasireiškia? Gali būti jodo per daug, tačiau iš natūralių maisto produktų, tai yra, kaip kiti liaudiškai sako, natūralaus jodo, ar ne? Tai nelabai įmanoma, nes reikėtų suvalgyti ir suvartoti didžiulius kiekius jodo ir daugiau tai yra kalbama tam tikrų vaistų sudėtyje gali būti jodo. Ir tokiuose kiti ir plačiau vartojami vaistai yra, kai kuriuose papilduose yra jodo ir štai šitą jodą mes jau perdosėti galime. Kai kuriais atvejais radioaktyvaus jodo, bet tai nėra apie tą jodą, kuris yra maiste. Tai galim tikrai drąsiai valgyti. Kopūstus, tas pupeles ir ledus ribotai. Ledus ribotai, jūros kopūstus, žuvį, vandens atsigerti, prie jūros pakvepuoti giliai, nes tokiu būdu, na, tikrai nesu nei girdėjęs, nei skaičius, kad tokiu būdu jodo perdosate. Aišku, kai kuriais atvejais, jeigu yra tam tikros lygos, yra ribojimai tam tikrų maisto produktų, bet čia kaip ir jeigu yra sergantis žmogus, visada turėtų pasitarti su savo gydytoju ir gydytojai tikrai trumpai papasakos, kokių produktų prie tam tikrų lygų reikėtų vengti. Bet čia jau labai yra specifiniai dalykai ir kiekvienam žmogui nereikėtų to taikytis.
Čia buvo tyrimas apie suaugusiuosius, ar ne, o kalbant apie vaikus, na, kaip tie produktai, kuriuos išvardinote, na, atrodo ne visai gal patrauklus vaikam. Tai kaip mitybos specialistė, patarkit, kaip vaikus įtikinti ir kaip pasirūpinti, kad jiem jodo pakaktų. Na, su vaikais dar tai yra ta tema suaktualėjo, todėl kad kada vaikai greitai auga, na, mes matom, kad auga ir staiga visi drabužiai maži pasidaro ir vatai maži. Ir paaugliam lygiai taip pat neščiom moterim, neštų metų, žindimo metų poreikis jodo išauga. Ir į tos produktus kaip tik reikėtų daugiau dėmesio atkreipti. Na, su vaikais vėlgi, pirmas dalykas yra pavyzdys. Ir be pavyzdžio, jeigu mes patys nevalgom tam tikrų produktų ir nevažiuojam prie jūros kvėpuoti jodą, tai tokiu atveju, na, nereikia tikėtis, kad ir vaikas taip valgys. Tai vienas dalykas pavyzdys. Kitas dalykas yra duoti ragauti iš savo lėkštės. Taip pat, na, nutaikyti momentą, kada vaikas yra alkanesnis ir galbūt kitko, ko jis labiau mėgsta palaikyti lėkštėj toliau ir jau kai to produkto suvalgys, kur mes norėtumėm dalį be prievartos. Tiesiog, kai esi alkanesnis, žinom, viskas pasidaro skanu. Niekas neturėtų būti verčiama. Ne. Todėl, kad tada mes išauksim tą atvirkštinį, gynybinę reakciją ir tada labai sunku bus ką pasiekti ir galim padaryti taip, kad apskritai tų produktų nebenorės. Kitas dalykas labai padeda vaikam, kada mes juos įspėjame. Na, įsivaizduokit, jeigu jūs įsivaizduojat ten kažką ypatingo, gausit vakarienį ir gaunat tą ir jau įsivaizduojat, kaip čia bus lėkštėj ir staiga gaunat kažką. Tai jau džiaugsmo akise tikrai nebus, tik mes suaugę padarom tokį sprendimą, kad ką padarysi ir tada mes valgom. Tai lygiai taip pat, jeigu vaikas įsivaizduoja, kad gaus makaronų ir ar ten blynų ir mes tada pateikiam žuvį su jūros kopūstu ir agurku ir morku salotom, tai ir bulvėm, nes bulvėse irgi yra šiek tiek jodo, tai tada jau nebus labai didelio džiaugsmo. Bet jeigu mes, tarkim, iš vakaro jau sakom, klausyk, ten Augustė ar ten Jonukai, mes rytoj valgysim žuvį, tai ar pagarinam, ar orkaitį kepam, ar ant keptuvės, kaip mes čia dabar gaminsim. Ar tu didelį gabaliuką valgysi, ar šiek tiek mažesnį. Sako, aš noriu blynų. Tai suprantu, bet kaip tą žuvį ruošim? Ar taip tiesiog vaiką įspėti ir duoti jam laiko susitaikyti su tuo. Ir taip pat, jeigu tai yra didesni vaikai, vėlgi kalbėti apie tai, o kaip jam tai būtų skanu. Kartais padeda ir mažas gudrybės, tarkim, tie jūros dumbliai. Tai daugelis vaikų mėgsta sušius. Tai aš kartais vaikam padarau taip, pradėjau daryti vaikam, paskui pastebėjau, kad man pačiai labai skanu, nes jie taip skaniai valgė, kad ryte, vieną rytą jie sako, aš nenoriu košės. Taigi visiems būna tokių dienų, galvoju, ką dabar daryti. Tai paėmiau nori dumblį, suvinėjau bolivinę balandą į tą, šalia padėjau šiek tiek sojos padažą su mažesniu kiekio druskos, suvalgė kaip sušis, liko patenkinti ir visada tokio patiekalo nori. O realiai ta pati košė su jodu, su omega 3 ir tiesiog pagalvoti apie tai, ką vaikas mėgsta. Ir tada šiek tiek tą patiekalą pritaikyti, galbūt pateikti tam tikrų būdų ir pažiūrėkit, gal ir jums patiems tai patiks. Dar užsiminėt apie žuvį. Kokią žuvį rekomenduotumėt rinktis? Galbūt yra kažkuri turtingesnė jodu, gal kažkokios reikėtų vengti labiau? Čia labai geras klausimas, nes dažnai, kai kalbam apie žuvį, tai viskas yra žuvis. Tačiau, kada mes kalbam apie jodą, aišku, jodas yra jūrinėje žuvyje. Ir kitas dalykas, iš tiesų, skirtingose žuvise jodo kiekis yra skirtingas. Na, pavyzdžiui, plekšnės reikėtų tam, kad paros normą gauti, reikėtų suvalgyti 3 kartus mažiau negu skumbrės, jeigu mes kalbam apie jodą. Tai tas kiekis skiriasi. Jeigu kalbam tiesiog apie žuvies kokybę, ne tik tai apie jodo kiekį, tai tada jau reikėtų vėlgi geriau iš šiaurinių vandenų,
kad jinai būtų, nebijoti šaldytos, tik tai žiūrėti, kad būtų mažai glazūros, 10% arba mažiau, arba sauso šaldymo būtų. Tiesiog, na, konservai čia atskiras dalykas. Nerekomenduojam jau gal. Išskirtiniais atvejais, kurių gyvenime galbūt kartais būna, tai vėlgi rinktis natūralesnį ir kas labai svarbu, kalbant apie jodą, labai, bet ir šiaip apie žuvį labai svarbu yra apdorojimas. Ir kalbant dar apie druską, tai vis dėlto jūrinė žuvies jau sūdyti papildomai nebereikėtų, todėl kad jūrinė žuvis kokiam vandenį gyveno, kokio skonio? Sūriam. Sūriam. Tai jinai pati sūri ir ten druskas nereikia, nes mes esame įpratę viską gardinti druską, net neparagavę. Tai išsikepkim ar pasigarinkim, paragaukim. Ir tada matysit, ar tikrai jau ten tos druskas reikia, nes jinai visą gyvenimą druskos sūrime praplaukėjus yra. Prieš transliaciją aptariam šiek tiek, kad tikrai tie šokiruojantis ar ne skaičiai, kur 150, kur 30. Tai kaip pati rūpinatės, kad jodo nepritrūktų ir tą statistiką, kad pagerintumėt? Mes su kolegėm juokiamės ir su daktare šnekėjom ir asistentė mano, mes persižiūrėjom tą statistiką, persižiūrėjom trūkumo požymis ir visas nulėkėm dar papildomai žuvies ir jūros dumblių nusipirkti ir vis dėlto reikia pagalvoti. Aišku, aš pati, aš juokauju, ta prasme, aš žuvies valgau tikrai pakankamai daugiau negu vidutinis lietuvis. Bet kartais mes galim užsimiršti, nes na, vėlgi artėja Velykas, kada būna kūčios, tai tas laikotarpis daugiau žuvim papildytas, dabar daug kas galvoja apie kiaušinius. Kalbant apie kiaušinius, jau apie 11-12 reikėtų suvalgyti per dieną, kad jau gauti pakankamą kiekį jodo, bet taip nereikėtų daryti, nes jų norma yra iki 3 per dieną. Tai vėlgi, tiesiog maitinimasis turėtų būti įvairus. Atkreipti dėmesį vėlgi produktus, tarkim, iš jūros, tų pačių dumblių, kopūstų, galima ganėtinai daug gauti, tiesiog paragauti, nes jų yra įvairiausių skonių ir jeigu koks vienas skonis nepatiko, tai galima kitą išbandyti, galima nusipirkti pakuotės ten su draugu ar drauge pasidalinti, paragauti. Tai tiesiog įvairovės žuvies, pieno šiek tiek produktų ir kitų produktų vėlgi persižiūrėti šiek tiek savo racioną ir tiesiog valgyti įvairiai. Na ir pradžioje šiek tiek minėjom, bet pabaigai apibendrinkim. Žmonės, kurie ar nežiūri dabar mūsų transliaciją, ar po to jie atsisuks tiesiog koncentruoti, kad rastų tą informaciją, kokius požymius turi jausti, kad galėtum identifikuoti, kad galbūt man trūksta jodo. Tikrai pasakyti neįmanoma, tačiau, kad gali trūkti, tai jeigu pavargę esat, jeigu sunku susikaupti, jeigu mažai valgot jodo, čia ne simptomas, bet tiesiog suderinti su tais dalykais, kad ką mes valgom ir kaip mes jaučiamės. Jeigu gali šiek tiek aukti svoris, gali būti galvos skausmai, tai tų simptomų yra 10 ir daugiau. Ir jie nebūtinai tam pačiam žmogui visi pasireiškia. Bet visada į ką verta atkreipti dėmesį, kad jeigu mes jaučiamės ne taip, kaip norėtumėm, tai tada reikėtų persižiūrėti, nebūtinai ieškoti aplinkoje dalykų, kurių mes dažniausiai negalim pakeisti, bet persižiūrėti savo maistą, persižiūrėti miegą, ir tada pasižiūrėti, ko mums galėtų trūkti. Daugiau informacijos plačiai aprašyta yra mano Facebook paskyroje, tai ten galėsit persižiūrėti visus tos simptomus nuo pirmadienio iki sekmadienio, kiekvieną dieną po dozę, ne jodo, bet informacijos apie jodą. Taip pat noriu įspėti dėl papildų vartojimo, kad čia tik tai su gydytojais tarti, nes jo galima perdozuoti. Ir jeigu jaučiamės prastai, pavargę ir dabar, jeigu žiūrėt visą laidą, nebeatsimenat, ką pradžioj pasakojau, tai reikėtų susirūpinti.
Tai ačiū tiems, kas žiūrėjote. Nepamirškite valgyti žuvies ir kitų produktų, kuriuose yra jodo, nes mums tikrai jo trūksta. Būkite sveiki.